Bjaurusis ančiukas. Anderseno pasakos motyvais. Pavasaris. Gražu ir malonu buvo gamtoje. Sužaliavo medžiai, lankos pasipošė žalių apdarų. Sakysi apie mažylius? Jie nepaprastai puikūs. Tai kodėl didysis kiaušinis tebėra sveikas? Mieloji, tai bus kalakutės kiaušinis. Panašiai taip ir mane kartą apgavo. Turėjau tada vargo su tais kalakučiukais. Niekaip nesikala ir tiek. Aš kvaksėjau, kvaksėjau. Niekas nepadėjo. Aš manau, kad iš jo įsiris nepaprastas ančiukas. Kaip gera, kaip šviesa. Koks didelis pasaulis. Jis koks ir didelis ir jaurus. Visai nepanašus į kitus. Koks didelis. Koks bjaurus. Bjaurus. Kitą dieną jaunikai antis nukrypavo su savo ančiukais į paukštyną. Juos reikėjo supažindinti su paukščių kiemo gyventojais. Čia ne kalakučiukas, jis štai kaip gražiai plaukia. Jis negražus, bet labai gero būdo. Paukščių kieme gyveno dar viena drūta ispaniška antis. Ji čia buvo pati vyriausia. Tuo
tuojau aš jį supažindinsiu. Štai su ta ispaniška antimi. Matote ant jos kojos mėlynas raikštelis. Ji to ir skiriasi iš visų. Nusilenkite jai ir tarkite kre-kre. Na, štai dar vienas polkas. Lyg be jų čia mūsų maža būtų. O vienas koks negražus. Mes jo nepakęsime. Gražus tavo vaikučiai, visi tokie meilus. Sveika, senelė. O čia mano jaunylis. Jis per ilgai išbuvo kiaušinėje, todėl išėjo toks nedailus. Na, sakyk, kriak, kriak, kriak. Jis iš tikrųjų nepanašus į tave. Kažkoks kalakučiukas. Tai praėjo pirmoji diena. Bet toliau dar blogiau buvo. Visi juokėsi iš nelaimingojo ančiuko ir varė jį iš savo tarpo. Koks tu paukštis? Aš ančiukas. Ha, koks gi tu ančiukas? Tu kalakučiukas. Ir keliauk iš čia kol sveikas pas savo kalakučiukus. Ar neatsirastų čia man vietelis? Visi kalba, kad aš kalakučiukas. Kas? Kas tu toks? Kaip tu drįsti, nevykėlį? Aš jam tuoj parodysiu. Priglauskite mane. Aš tik vakar įsiritau iš kiaušinio ir dar nežinau, kas aš. Kodį, kodį, draugužė, tikai nenori su mami susigiminiuoti. Kakriku, sukaposiu. Ilgai klajojo vargšas ančiukas, ieškodamas prieglobščio. Jis niekaip negalėjo suprasti, kodėl paukščių kiemo gyventojams jis pasirodė nevykėlis, kodėl visi šaipėsi iš jo ir vijo jį lauk iš savo tarpo. Thank you.
Ančiukas nežinojo, kokie tie paukščiai, kur jie skrenda. Bet jie jam tai patiko, kaip niekas kitas pasaulyje. Kaip jis norėjo su jais drauge skraidyti. Ančiukas liko vienui vienas. Miško ežero pakrantėje ir įsikūrė vargšas Ančiukas. Jis labai vienas liūdėjo, silvartavo, net bijojo pasirodyti kam nors akise. Tik naktimis, kai niekas nematė, išlysdavo iš olos ir plačiai skleidė sparnus skraidydavo. Vos tik pradėjo švisti, Ančiukas vėl pasislėpdavo. Taip praėjo visa vasara. Per tą laiką jis užaugo, sustiprėjo
ir tiesiog nebegalėjo pakęsti vienatvės. Atėjo ruduo. Dienos darėsi vis šaltesnės ir šaltesnės. Paukščiai gyvenę ežere traukė į šiltuosius kraštus. Jis jautėsi vis blogiau. Jis žvelgė su liūdesiu į kantinijų. Tai vieną šaltą rudens rytą jis vėl išvydo nuostabius paukščius. Jie ruošėsi tolimon kelionėn. Taip, ir visai galima sušalti. Verčiau tegu šie didingi paukščiai mane užmuša, negu čia vienui vienas kentėsiu žiemos vargus. Jaunusis ančiukas net nesvajojo apie tokį begalinį džiaugsmą. Gražiusius gulbės priėmė jį į savo šeimą. Jis buvo nepaprastai laimingas, nes rado tikruosius draugus. Pasisveikino. Juk mes pačios kaip gulbės. Ir niekas paukščių kieme nežinojo, netgi neįtarė, kad šis nuostabus paukštis, praskridęs virš jų galvų, buvęs bjaurusis ančiukas.